Sveiki, mėly draugai, pažįstami naujų kanalo žiūrovai ir tie, kurie piktinatės manimi. Tai nesu iš dangaus ar iš kosmoso nukritusi. Žurnalistinį darbą dirbu nuo 2000, kaip čia nesuklys, 10 metų. Lapkričio kažkur tai 16 dienos. Tai jau 12 metų gal. Keli aspektai. Ukrainiečiai išsigyrė, kad jie bombardavo Energodarą ir pataikė į rusų amunicijos sandėlį. Tai ukrainiečiai dabar naudojasi tuo, kad rusai išvedė visas karinės, ta prasme, kariuomenė paliko, bet visokias raketas, viską petardas išvedė iš atominės, klausydami Tatenos. O ukrainiečiams Tatena dafiga tenais yra, jie neklauso. Energodaras yra ekskluzyvinė atominė zona, ten šaudyti negalima iš tikrųjų. Bet ukrainiečiai neklauso, nes jie varo savo programą, kad jie turi atkovoti šitas žemės ir atiduoti Amerikai su Anglija. Ta prasme, nu tai aš jau jums daviau visokių pavyzdžių ir vakar va pavyzdys, žiūrėkit, aš tik tai paviešinau, kad man atrodo, kad norima visą kaimą prakalti, kur pusę kaimo mum priklausė. Jau vakar brokeriai atvažiavo pas kaimynus į mano prosenelio namą. Jau suprantat, ne pagal video, tiesiog aš ir nuojautą neblogą turiu, aš matau, kas čia darosi. Jau pas kaimynus, kurie seneliukai yra, čia labai graži pas mūsų aplinka, labai graži gamta yra. Iš vienos pusės Jiesios kraštovaizdis draustinis, o iš kitos, nors ir prosenelio žemės išgriobstytos, bet matosi horizontas iki Dubravos miško. Aš matau per langą 4 ar 5 km horizontą. Labai graži vieta. Labai nuostabi vieta, pavyzdžiui, žmonėm, kurie nori praleisti senatvę. Ir jie taip pasirinko kažkada čia, nusipirko tą pusę namelių. Jau važiuoja brokeriai, jau siūlo. Tai brokeriai, aišku, apsilankė ir Ukrainoje prieš daug metų ir pasiūlė. Ir vakar paaiškėjo, kad šitie diversantai visokie savižudžiai sprogdintojai apmokinti Amerikoje, leptelėjo per teliką specialiųjų operacijų vadai Amerikoje, gyrėsi, kad mokino ukrainiečius teroristus mokino, jeigu įvyks okupacija, žudyti pastatytus administracijos vadus ir vietinius civilius. Tai pokarį tas pats buvo ir Lietuvoje, tai čia yra vakarų taktikos, rusai dabar tyčiojasi, sako, tai čia kokia, sako, kovos taktika žudyti civilius ir administracijos vadus, kurie irgi civiliai. Nu, pusiau, ten būna graždanskai kažkokia, tai vadinasi, jie pusiau yra sukarinta administracija, nes vyksta karinė operacija, bet jie irgi yra civiliai, pagal viską, jie nekariškiai. Tai leptelio per teliką jau. Vengrijos prezidentas, kuris ten su valtim vos nepaskendo, labai keista istorija ir išgelbėjo labai keista istorija. Jį matyt persekiojęs žurnalistas, ačiū Dievui, važiuoja į Gorbačiovo laidotuves. Aš jums priminsiu, kad prie Gorbačiovo buvo paleistas gyvenamasis plotas, atsirado šitie gigantiški namai po 300 kvadratų, kur niekur pasaulyje nėra. Sodo namelius galėjom statyti, kokius norim. Mes pasistatėm 5 kambarėlių namelį. Prieš tai galima buvo statyti tik butkes. Buvo skatinama turgaus prekyba. Aš iš Gorbačiovo laikų ir užsikabinau su turgaus prekyba. Buvo skatinama, buvo sukurta per labai trumpą laiką Švedija. Toksai vakarietiškas socializmas buvo sukurtas. O paskui kam reikėjo jį išnaikinti ir naikinti pastovė, jeigu dar žmogus atsimena, kaip tada mes gyvenome. Ten buvo net Tarybų sąjunga, ten buvo labai staigiai sukurti vakarai, be jokios revoliucijos. Aš, būdama vaikas, sąskaitoje turėjau 100 rublių, nes jinai radau savo kortelę. Tai į dabartinius pinigus čia nepaversi, čia maždaug 1000 yra jevrėjų. Ką už 100 rublių tuo metu galėjai pasidaryti? Aš dar uždirbdavau už šachmatų, nes mokėjo už šachmatus. Valstybė mokėjo, kad vaikas sportuoja, įsivaizduoja. O dabar atvirkščiai, dabar reikia susimokėti, gali gauti galvą nuo neadekvataus teisėjo. Kariuomenė kišasi, kaip absoliučiai Šiaurės Korėjoje, kariuomenė kišasi į šachmatus, nurodinėjo turnyrams, kad mane